Nu, labai tokios banguotos mums rungtynės gavosi, kažkiek netipinės. Prametėm daug gerų laisvų metimų, bet vėl apie puolimą kalbėt, įmetus vėl 100 taškų, kažkaip ne čia tą akcentą norėtų sudėti. Kažkiek imant apskritai 3 paskutinės mūsų rungtynės, imant ir šiandien, kažkur net, sakyčiau, momentais panašios buvo rungtynės ir panašus scenarijus, galbūt net panašios problemos. Taip kad kažkur einam gerin, kažkur stovim vietoj, taip kad norisi einant link tų play-offų, kuo daugiau, kad būtų tų žingsnių dedama į priekį, o ne stovim ar jo labiau einam atgal. Pirmajame kelinėje 1 tritaškis iš 9 atrodė užrištas krepšys. Kuo jūs tai paaiškintumėt? Aš paaiškinčiau tai, kad aš niekada nestabdysiu žaidėją mesti, jeigu jis yra laisvas. Ir mano žaidėjai tą žino ir kažkur aišku yra ta riba tarp skuboto metimo ir gero metimo, aš sutinku, bet manau, kad pirmam kelnytė metimų selekcija mūsų buvo gera, nepataikėm. Taip kad, nežinau, daugiau mesti, daugiau treniruotis galbūt šitoj salėj, nežinau, bet esmė, kad metimų selekcija buvo gera. Jeigu Kėdainiai mums tos metimus davė, vadinasi, mes juos turim kitą kartą vėl imti ir mesti. Minėjote, kad kažkas eina gerin. Kas labiausiai džiugina šiuo metu? Kas gerėja jūsų akimis? Kažkur polime, jeigu sakau, matom, mes metam po tas 100 taškų, vadinasi, čia problemos yra mažesnės, sakykime, negu gynyboje, bet tuo pačiu gynyboje. Vėl nuo antroji pusėje mes matom, praleidom 32 taškus, tai jau kažkokį tu žingsnį dedi į priekį, rungtynių pradžia vėl jinai buvo kaip ir nebloga. Taip kad, sakau, tokie tie vėl bangavimai, kur tu realiai per 1 minutę tu gali nueiti plus 7, tu grįžti -5. Tai tas, manau, kad šiai dienai mums kerta labiausiai ir, nu, ir vis norisi tą įsigyvendinti. Trečiajame kelinėje Suleimonas, iš esmės 7 taškai jo iš eilės, 12 taškų iš viso vien tik per tą kėlinį, galiausiai 30 taškų. Per jį ir buvo sumanima žaisti tuo metu, ar tiesiog jis buvo karštas ir pajautėt, kad reikia jam duoti laisvę? Ir... Jo, kažkiek jisai pagavo tą ritmą, kurio galbūt mums trūko iš jo, ta prasme, po visų traumų ir taip toliau, jam vis dar trūkdavo to laiko pagauti tą gerą ritmą. Taip kad tikrai tuo metu mačiau, kad jis yra karštas ir sakym, nemačiau reikalo tuo metu jo stabdyti, o kaip tik mes turėjom jam padėti, dar labiau vest mus į priekį. Rungtynių pabaigoje 2 techninė pražanga oponentams, oponentų vyriausiajam treneriui. Kaip jūs matėte tą situaciją? Kas ten įvyko, gal girdėjot? Ne, tai aš tuo metu užsiemęs buvau savais reikalais. Buvo peržiūra ir žiūrėjau, koks bus teisėjų sprendimas, bet Gediminą puikiai suprantu, nes tekė yra ir pačiam šitą patirtį praeit būti išvarytam iš rungtynių, nėra malonu, bet jeigu taip atsitiko, vadinasi, turėjo savų argumentų ir tiek. Tokios banguojančios varžybos buvo, pradėjom, atrodo, kad turėjom planą, bet pradėjom taip vangiai. Padarėm kelis keitimus, paskui po truputį įsibėgėjom, prisivijom gale varžybų, bet nesigavo sužaisti kaip norėjom. Pradžioje labai rizikavot ir leidot mesti jiems tolimus metimus ir tai pasiteisino. Aikštės gynyba veikė puikiai, toks ir buvo planas nuo patrunkinių pradžios. Nu, turėjom tokį planą, kad truputėlį išmušti kažkaip jos iš to kažkokio tai žaidimo, kaip jie pripratę žaisti, kažką naujo pabandyti ir pradžioje kaip ir gavosi. Kertinis momentas rungtynėse buvo 2 techninė pražanga vyriausiam treneriui ir būtent tada jau galutinai šeimininkai iškovojo pergalę į daug emocijų. Kaip jūs matėte tą situaciją, kas ten įvyko? Nelabai, aš ten žiūrėjau visai kitas detalės ir kažkaip visai netikėtas tas toks buvo, tos 2 techninės švilpimas. Nežinau, ar čia patys matėt, patys turit savo nuomonę, taip kad. Treneris Gediminas Petrauskas visada turi ką pasakyti po tokių situacijų, jis negali būti čia dėl suprantamų priežasčių, gal jis perdavė kokią žinutę visuomeniai, krepšinio bendruomeniai? Ne, nieko neperdavė, visi žiūri rungtynės, visi matot, visi turi savo nuomonę, čia
nelabai ką aš galiu ir pasakyti, nei kažką naujo pasakysiu, nei kažką seno. Viskas aišku, yra filmuojama, yra rodoma, yra viskas matoma.